Tai rungtynės su Valencija, ką svarbiausia turim žinoti apie šitą komandą? Valencija yra gerai puolanti komanda. Tikrai turi daug opcijų, labai kažkiek tai neatskirtingai žaidžia nuo kitų komandų, kadangi labai iš penktos pozicijos bando ir daug ištraukti, sakysim, varžovą toliau nuo krepšio su Dublevičium, su Tobi, aišku, paskui, jeigu turi mažesnį žmogų, eina Dublevičių žais po krepšių, tai ko tikrai turi labai daug opcijų polime, labai laisvas krepšinis ir reikia stengtis tą kažkiek tai suvaržyti. Kaip tie aukštaugiai pataikintis iš toli gali keisti Žalgirio aukštaugių rotacijas, tai būtent realiai visi tritaškius metus skyrus Andūrą turbūt? Nu, ten, nežinau, kai kurių procentai yra tikrai labai neblogi, kai kurių nelabai gerai, reikia žinot, ką mes galime atiduoti. Reikia žinot, ką mes negalime atiduoti ir, kaip sakant, tikrai žaisti fizinį krepšinį ir stengtis tą daryti ilgesniais tarpais, ką mes nelabai dar padarom. Jums šitą savaitę lyg ir buvo laisvesnė, lyginant su keliom ankstesnėm, nereikia keliauti niekur, galbūt pavyko kažką nuveikti, kas užsilikdavo iš anksčiau. Ne, nu, tai aš nežinau, labai svarbu irgi po šitų visų savaičių buvo kažkiek tai ir galvas prasivalyti biškai, tai praleidom 2 dienas be krepšinio, tai... Nežinau, sakau, šviežumas ir kažkokios tai stadijoje irgi yra svarbu ir dabar laukia labai daug rungtynių, taip kad stengiamės kažkiek tai ir atsigauti ir pasteniruoti. Ta savaitė prieš CSKA treniruotės akcentavo tą greitą užpuolimo varžovą, ankstyvas atako stadijas, ar yra kažkokių tokių namų darbų, kuriuos bando ruošti naujo prieš Valenciją? Ne, nu irgi sunku čia kažką, žinote, sakau, dar mums labai svarbu yra keisi įvedimas į komandą, yra svarbu irgi tų rotacijų aiškinimasis ir stengtis daugiau žiūrėti į save, nes mes ir savęs labai daug klaidų prisidarom, tai tokie, sakau, tokie tie ir buvo akcentai šią savaitę. Čia per tą seriją buvo ne vienos rungtynės, kurias reikėjo būtinai laimėti, bet žinant šitų rungtynių ir tai, kad namie, ir tai, kad varžovas, šalia turnyrinė lenteliai, kiek dar yra tokio papildomo, kad jau čia tikrai reikia laimėti šitas? Ne, nu tai čia reikia laimėti rytoj, ateis laikas antradienį, reikės laimėti antradienį. Paskui penktadienį vėl reikės laimėti ir taip 10 mėnesių. Toj pralaimėjimų serijoje išsiskiria tai, kad Lukas Lekavičius, lyginant su sezono pradžia, bent jau skaičiais pagerino savo žaidimą, ar žaidimo kokybė irgi kilo taip pat, kaip kilo jo skaičiai? Aš manau, kad yra skirtingi dalykai. Kaip vis tiek žaidėjas daugiau vertinamas, kaip tuo metu komanda funkcionuoja, tai jam yra, kaip sakant, du tie tokie kriterijai. Aišku, ta komanda gali funkcionuoti gerai, jeigu tu pats įmeti, iš kitos pusės, jeigu neįmeti, reikia vis tiek komandą vesti į priekį, taip kad reikia mažinti tų klaidų skaičių ir polimeis jau kažkiek tai, manau, randa tas situacijas, kuris jis gali nubausti savo flauteriais, savo tritaškiais ar savo greičiu. Bet, sakau, vėlgi tai yra kažkoks, turi būti balansas, kaip ta komanda funkcionuoja, kaip tu esi žaidėjas ir kaip ta komanda funkcionuoja, kaip tu jėmėsi daugiau iniciatyvos ir bandai pats užbaigti atakas. O iš kitos pusės tai nėra labai tokio skirtingo. Sakau, jisai vis tiek turi būti agresyvus kiekvieną kartą, kai turi kamuolį, kaip ir bet kuris kiekvienas žaidėjas. Kalbant apie Nigelą Hayes ir jo agresiją, iš šono kartais atrodo, kad jis šiek tiek prarado pasitikėjimą, nežinau, ir savo metimų kartais, ir sprendimą atrodo nebe tokie geri kaip sezono pradžioje. Ar tai yra kažkoks Žalgirio rūpestis ir kaip sugražinta pasitikėjimą? Ne, manau, kad viskas labai logiškai yra su juo, sakau, dabar yra žaidžiamas, mėtomas per 2 pozicijas, kuo jisai ir pats yra labai patenkintas ir mes patenkinti, taip kad iškritus sakysim, iš rotacijos 2 startinio 5 gynėjam, tą, ką mes bent jau mąstėm sezono pradžioje, vis tiek prasideda kažkokios tai rotacijos ir tu perstuminėjai žaidėjus, taip kad reikia laiko, kad viskas susidėliotų ir sakau, Nigelas labai daug ką daro tą, ką mes norim, tikrai neblogai gynasi ir polime, sakau, tikrai dadidinėja tokius dalykus iš 3. ir 4 pozicijos, taip kaip prasiveržimai, taip kad centravimas kažkoks tikrai mums duoda fiziškumą labai didelį, ypač iš 3 pozicijos, kaip nėra Edgaro ir sakau, tikrai bando įeiti tą ir tikrai pradeda suprasti, kuris gali būti efektyvus, kaip greitas 4. numeris ir kaip didelis 3. numeris. Taip kad, sakau, vis dėlto tai yra procesas ir manau, kad jis tą daro. Nu, ir kaip visai komandai, jeigu dar užtaikytų, būtų fantastika. Paulius Jankūnas, kokia jo sveikatos situacija? Treniravosi paskutinės dienas, kažką jaučia, bet kiek suprantu, bandys žaisti ir to. Piktiems dėdėms ir tetoms iš Seimo
atsibodo mano veidas. Ir ne tik mano. Konkurentams atėjo dar sunkesni laikai. Užsidarė visus statybus. Didžiai grįžo groti savo klubus, o kai kas apskritai bijo garsą išleisti į eterį. Kaip bus susibėt? Dar geriau negu bet kada. Susibėt, viskas aišku.